Lietinga praėjusio šeštadienio vakarą Klaipėdos senąjį turgų kiek kitokiam gyvenimui prikėlė uostamiesčio menininkai, čia surengė spalvingą meninę provokaciją. Nepaisant blogo oro, klaipėdiečius ir miesto svečius džiugino įvairiausių meno sričių atstovai. Pirmą kartą Lietuvoje turguje buvo prekiaujama menu. Anot turgaus nakties iniciatoriaus Klaipėdos universiteto profesoriaus Valentino Masalskio, mintis surengti tokią meninę provokaciją brendo ilgai. Režisieriaus teigimu, renginio vieta pasirinkta neatsitiktinai. Painės turgus buvo visą laiką tokia vieta, kur žmonės pasidalindavo idėjomis, mintimis, geriausiamis naujovėmis. Vis dėlto tai buvo kaip ir pirkimo vieta, bet tai buvo ir širdžių, ir romanų vieta, ir bendravimo vieta, tokio tikro bendravimo, atviro bendravimo. Netgi, jeigu tu matai, kad čia tokia vyksta eklektika, tai atrodo vienam kampe vienas kitas, bet tai ir primena turgų. Tai yra būtent tai, kad dingsta narcisizmas, dingsta žmogaus toksai, kaip pasakyti, noras tik, kad mane matytų ant scenos. Atsiranda visur pilna ir visko gerai. Man atrodo, tas yra labai švenis. Turgaus nakties dalyviai galėjo ne tik išgirsti Klaipėdos kamerinį orkestrą atliekant Vivaldžio metų laikus, bet ir pasimatuoti savo energiją, pozuoti portretui, pasigaminti žibintą ar žiūrėti spektaklį. O visus užvarbusius nuo lietaus šildė čia pat verdama arbata. Pasak turgaus naktyje dalyvavusių menininkų, šioje netradicinėje provokacijoje smagiausia stebėti žmonių reakcijas ir emocijas, kurias suteikė jų parduodamas menas. Mes gatvėje ne pirmą kartą ar kažkokioje aikštėje, tai žmonių reakcijas, mums reikia laimėti šių šypseną, mes tą laimim. Nu, vaikam patinka, prieina, juokiasi, jeigu mažiukai, jeigu, nežinau, ypač patinka muzika, šokiai. Menas nebūtinai turi kelti geras emocijas, taip sakant, ir tik tai pramogai. Ir jeigu tu pamatai kardą, to damoklo kabantį virš savo galvos, galbūt verta susimastyti žmogau, kas tu, dėl ko tu ir kam tu šiame pasaulyje. Iš pradžių, jo, džiaugiasi labiau, bet ne visada supranta pradžių, iš kur piešiu, paskui ten atskirai, mane atskirai mato, paskui sujungia vaizdą ir tada nustemba. Nu, atrakcija šiokia tokia. Pas aišku, nustemba, nepatiki, po to susidomi. Iš tikrųjų, žibintus reikia jiem patiem ir nusipiešti, norint padaryti. Tai iš tikrųjų, jie visiog prisijungia, šypsosi, daro ir džiaugiasi. Turgaus naktis suvienijo skirtingus ryčių menininkus bendram tikslui. Pasak profesoriaus Valentino Masalskio, tai padaryti nebuvo sunku, o pats renginys tapo tam tikrų išbandymų. Man atrodo, dėl to labai man čia buvo toks pabandymas, kiek mes galime be pinigų, be užmokesčio atlikti kažkokią tai šventę jums, publikai. Ir man atrodo, jinai, vat, kaip aš matau, kad jinai pavyko, žmonės klauso, domisi, jie eina, mes pritraukiam ir tai yra, nu, man atrodo, tai yra svarbiausia, nes labai yra gražiai Brechtas pasakęs, kad visi menai turėtų tarnauti vienam svarbiausiam menui gyventi. Turgaus nakties dalyviai sutiko, kad tokių renginių kaip šis reikia daugiau. Reikia, nes žmonės atsipalaiduoja, jam reikia kažkur išeiti, kažką pamatyti naujo, ne tik savo buitį ar kažkokią realybę, kurioje iš tikrųjų kartais jau ir nuobodžiaut pradeda. Labai smagu, kad Klaipėdoje irgi atsiranda daugiau tokių visuomeninių renginių. Kodėlgi ne? Nes iš tikrųjų labai trūksta ir pavyzdžiui, mes vakar kaip tik galvojam, ką čia nuveikti ir iš tikrųjų nebuvo ką nuveikus. Ir nu, man atrodo, kad galėtų būti daugiau, kol nors tokio įdomaus. Ne tik Klaipėdai, visur įtrūksta. Renginių iš vis tokių trūksta, aišku įtrūksta, aš galvoju. Bet tai, jeigu jų būtų per daug, gal irgi negerai, nu, bet kažkiek gal, nežinau čia, kaip čia pasakyčiau, ką, tai trūksta, tai netrūksta. Gerų renginių reikia, aišku, tai faktas. Blogų, kad per daug yra, taip. Tai va, tokių kažkokių, kur tik vien tik muzikytė tirli pirli ir be nieko nieko viskas. O gerų trūksta, taip. Menas turgaus naktyje virto tam tikrą netradicinę prekę. Tačiau, pasak profesoriaus Valentino Masalskio, menas jokių būdų negali paklūsti komercijos dėsniams. Neturėtų paklūsti komercijos dėsniams dėl to, kad visa tai, kas kalba apie esmę, apie prasmę, niekada nepriklauso komercijai. Visa, kas kalba apie dvasę, apie argi meilė gali priklausyti komercijai. Argi gali priklausyti džiaugsmas komercijai? Ar tu gali nusipirkti džiaugsmą? Ar tu gali nusipirkti
liūdėsi. Menas priklauso tai sferai, kad jisai beldžiasi į žmogaus gelmę, jo vidų, jo sielą. Jis daro jį truputėlį netokį panašų į mašiną, į gyvulį. Jis išvalo jį. Dėl to tai nieko bendro su komercija neturėtų turėti. Tai yra daugiau žinia. Tai yra žinia jums. Atsiverkim, pabandykime būti drąsesni vienas kitam, nebijokime vienas kito. Turgaus naktis – tai tik pirmas toks renginys, pritraukęs gausybę žmonių. Organizatorių teigimu, matant nemažą miestiečių susidomėjimą, sustoti ties vienintelę tokią meninę provokaciją tiesiog negalima.